Okay, this is our real tutorial Assassin's Creed minigame in Minecraft. Dabar aš praeitą kartą žaidžiau su Nedaksu, ar ne? Ir dabar aš žaisiu be Nedaksu, nes dabar jo nėra. Jo. Ką aš čia vaikštų kažkur, nieko aš dabar nesusigaudau, palaukit. Gerai, tai va. Aš pasakau apie tą minigame pirmoje dalyje ir vienas žodžiu dar šį kartą, dar kartą. Pati. Nu gerai. Ir vieno žodžio jums reikia, jeigu esate kitas navys, tai yra žmogus, kažkas tokio, turite apsaugoti 5 žmonės arba 3 kartus nužudyti tuos Assassin's Creed. Jo. Arba toj parodysiu, kaip tie žmonės atrodo, reikės saugoti 3 žmonės. Aha, kažkur turėtų būti asasinas. Aha. Gerai. Tik. Gerai, kuris dabar yra. Man atrodo, čia yra vienas žmogus. Jo. Tai va, reikia nužudyti jam šitą žmogų. Toliau jam reikia dar nužudyti. Ką čia dar jam reikia? Red. Šitą latvą. Tai jis turi ieškoti, bėgioti, čia na kažkaip tai nematom. Ir reikia apginti tos žmonės tą laiką, kurį čia rodo. Kas dingo? Kuris yra? Keista. Kur jis yra, kur jis yra. Tam nušausiu. Upgrades. Sprint. Štai upgrade'ai, kurie lago duoda. Tai kur tas asasinas yra? Tas asasinas. Nieko nesimatom su tuo reborde. Va ten va. Kur ant dingo? Kam tu jį paleik? Kur ant pradėjo? Grei. Šestas? Aš ne, nieko netidaro. O, žiūrėk, čia sasinėjo. Šiaip smagiausia tai būtų asasintų asasinų, bet tai... O, man atrodo, atrinaistis, ne? Jo, o... Niekas jau nebuvo pataikęs. O! Davai, gaudi, kad aš neikė. Vai, nu, tik čia. Ja, aš nekada atveju įspėti. Bet vis tiek nauj miesto laikas baigsis ir mes būsim. Fuck, pasipirtinė nu. O tu nedaužyk su lasdeliai, tada numuš. Fuck. Fuck. O, nužudėm. Zašipis. Ai, yra toks patarimas, kad kai esi asasinas, labai reikia saugoti strėlines, jeigu pataikys, nu tai jau ir tau nematomas
Nu, vos, vos gal padeda tenais. Kur jis yra? Čia nebuvo, sėkite atgal. Kur čia tai? Juk tu pabėgai. Dar ne vienas žmogus nenukliuotas, nemoka jau atsilošti. Čia yra toks mapas, kur galima visur ant stogų atsilaipioti čia. Tik žinot, kaip Assassin's Creed. Nu, kažkas panašaus. Aš šiaip turiu Assassin's Creed, galėčiau ir nufilmuoti. Bet nežinau. Kažkaip aš nelabai moku jo žaisti. Turiu aš dabar labai daug žaidimų, kuriuos galėčiau nufilmuoti. Kur tu bėgi? Pakau. Parkūras, sakai, ne? Pasibaigė tau. Nematomumas, ne? Aš apakartinu, manęs nepabėgsi niekaip. Kur vidys? Jok, nepadės. Fuck. Jau savo blaninį sukratu. Kiek dar tu ten HP? A, vis tiek to jau vis. Paskutinį hitą. A, vis pasamė. Nubas, nubas, nubas. Apsūdas. Gerai, kas dabar bus tasai. Šėl navy. Fuck, aš noriu būti asasainas. Asasinas aš noriu būti. Fireblast. Gerai. Marinės. Kas tas marinės? Mes esam navy. Nu, ateik čia dabar. Ateik čia, kur tas. Nu. Krisk laukam. Krisk. Numest. Numest. O. Krenta, ne? Krenta. Я лайкнул с Рисафи Кэрис, не знаю, Рисафи Кэрис, не знаю. Место, давай, ну. Дай, иди, Кэмпер. Закрыто? А я учу, ай, не, куда Зинка? О, потайкил, оба. О! Заебись. О, фак, ты такой на себе пилим, тихо, тихо. Ой, накидай! Смотри, как тут первена ще. А, ну шо, я? Эй, čia tai trumpas raundas buvo. Aš taip pat ir iš karto pasimės bėgti, nelauksiu, ne, iš karto bėgti. Kas dabar bus? Asasainas. Dėl, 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 čia matė. Gerai. Nu, fuck, nu, aš vėl, nu. Aš noriu būti asasainas. Asasainas. Nu, skaityk. Assassins, 3 assassins has to kill 5 instants to win the game. Watch out for the marines. Ai, žia. Jeigu vaikinam tuos tipo žmonės, jie galės yra spawninti po 30 sekundžių. Geras. Keista, keista.
Kur tas tipinis? O, matau, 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 matau. Pa, nereikia man. Niekur ne. Kur jis dingo? Oh fuck, nieko nematau. Fuck! Kaip jis pabėgo, matau. Pabėgo. Ten užpasai tos blandės bombos, visų pirma neišina bėgti, visų antrų šūdas. Tiek čia sasainikų. Ką? Atvydės! Tyrinkit tą sasainą ir žudom mūsų civilį. Kur ant bėga, aš tai pagausiu. Nu šitą aš jau žiūriu moką loštą, ne? Kur jis dingo? Aš nieko nematau! Bėga. Aš tada kai numušiu kažką. Kaip pasiekia leis? Ai, tu šit, gerai. Ah, nu kilinam, ha. Sakom žmogą, sakom žmogą, davai, davai. Būkia. Asasinį gana daiktų tai. Kur ant spė? Kur ant spė? O, šitis užmušė. Fak, dabar jam pridėjo laiko. Fak, fak. Ar sėmė ko, žmogai? Nužudėm. Savo žmogų. Saukom. Ну давай, короче, топила я с киринки так. Я на инве на старте это слепо. Ну как ты, ну мужчина, ну дурнос. Ну мужчина. Вот ты какие ира. Короче. Kur tas kitas žmogus?
Kur jis dingo? Mes tik trys nesąmonė. O kur tas kitas žmogus? Ką prakišom? Nesąmonį. Nesąmonį mes prakišom. Kas per šūdas? Kas per šūdas? Ne, nu, bet tai SSMS tai buvo normalus visai. Gerai, man reikia dviejų gimberių dar. Vieną dar reikia. O, čia SSMS, vienas, ne? Wins, kills, deaths, loses, looter coins, cutter, time plate. Nu kodėl ne aš esu asasinas? Mane ma toks pyktis. Vienu žodžiu. Ačiū, kad žiūrėt. Trečią dalį bus paskui. Tikiuos, kad aš būsiu asasinas. Žiauriai. Sorry, kad manęs neišrinko. Dabar. Bombastic, fantastic. Watch me on my boxes is a Mr.